Laimės kodas. Sveiki, žinių radio klausytojai, prie mikrofono psichologas Andrius Kaluginas, jūs klausotės laidos Laimės kodas. Mūsų laidos galite ne tik klausytis, bet ir žiūrėti ją žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt, taip pat ir išmaniuoju telefonu per atnaujintą žinių radio mobiliją programėlę. Ir pristatau šios dienos viešnę, nuostabėją, charizmatišką, spinduliuojančią energiją kino, teatro ir televizijos aktorę Aušra Štukytė šiandien aplankė mano laidą. Sveiki, Aušra. Sveiki. Kaip tu jautiesi, kaip laikaisi? Ar jauti laimę? Taip staigiai iš karto, ar ne, be jokių įžangų. Šiandien aš jaučiuosi gerai, normaliai, linksmai. Ačiū, kad pakvietėt į studiją, pakalbėt apie laimę. Taip. Taip. Pasakysiu, kodėl. Ilgai tiesą nesvarščiau, kad reikia tave pakviesti, bet norėjau kaip ir, žinai, pateisinti save ir galvoju, kas čia tokio yra Aušroje, nu, graži, charizmatiška, linksma. Visų pirma, mane žavi tavo, aišku, juokas, humoro jausmas, su tuo viskas tvarkoja. Kol, ieškodamas tau tokių vidinių pateisinimų, aptikau tavo nuostabią citatą, kurią dabar noriu priminti. Tu sakai, iš žiūrovų salės sklindantis juokas yra tapęs mano kasdienė duona. Jis neatsiejama mano gyvenimo dalis, kaip miegas, maistas, laimė, liūdesys ir svajonės. Labiausiai mane užkabino, kad laimė, tu čia mini, per kablelį. Tai reiškia, su tau yra antiek įprastas dalykas, antiek įprasta būsena, kad tu ją prilygini tokiems paprastiems, miegui, maistui, va, liūdėsiu, svojo. Nejaugi tu esi kiekvieną dieną laiminga? Matai, ten po kito kablelio eina kiti jausmai. Liūdėsys, ilgesys ir visa kita. Aš apskritai tai padariu labai sąmoningai. Na, sudėjau šitos į vieną lentyną pojūčius, kasdienybės siekiamybės, ar ne, pavalgyt, pamiegot ir kažką pajaust, ar ne, dėl to, kad manau, kad būtent per tą paprastumą, ar ne, mūsų kasdienį gyvenimą ir ateina tas laimės pojūtis, arba nebūtinai laimės, apskritai susivokimo, kas tu esi, koks tu esi žmogus, kas tu esi ir svarbiausiai, ką aš vedu, tas buvimas čia ir dabar. Ne, gera yra prisiminti gerus prisiminimus, ar ne, išjausti dar kartą, lygiai taip pat gera svajoti apie savo būsimą gyvenimą, apie būsimus nuotykius, apie kažką, kas yra dar netgi galbūt ne iki galo tau net susiformavusi tą viziją, ar ne, bet mes iš esmės turim tik čia ir dabar. Nieko daugiau. Ir todėl man tas maistas, miegas, kablelis laimė, kablelis liūdėsys yra ta mano lentyna, kurią aš galiu kiekvieną dieną su savim turėti. Ir turi? Ir turiu, žinoma. O kas tave daro laiminga? Pavyzdžiui, vaidmuo. Žinoma. Tu geriausiai esi žinoma kaip, na, tokia linksma, galbūt, komedijos aktorė. Visa Lietuva įprato jau tave tokią matyti. Betgi tu sakai, ir liūdėsys yra neatsiejama tavo gyvenimo dalis. Kada tu liūdi, arba kada tu jokiesi, ar tu būni laiminga? Na, žiūrėk, tu dabar labai daug klausimų uždavė man iš esmės. Vienas dalykas, kalbant apie tai, jei tu esi aktorius, ar ne, ir tu tampi, na, visų akimis komiko, ar ne, na, tu esi komiško tipo aktorius. Ir tavo vaidmenys yra komiški. Ir tavo vaidmenys juokina, ar ne? Tai labai keista, kai žmonės keista. Tiesiog galbūt, kai tavo darbo dalis išeliminuoja liūdės ir pykti atvirkščiai. Būtent liūdnas žmogus gali būti labai juokingas. Arba piktas žmogus gali būti labai juokingas. O labai juokingas žmogus, labai linksmas. Na, ar jis tikrai jau bus toks juokingas? Gyvenime dažniausiai jis nuobodyla. Aš? Ne, toksai žmogus. A. Kuris yra...
aš? Ne. Ne. Kuris yra perdėtai linksmas, pavyzdžiui, kompanijose, arba nu, tokio viešoje erdvėje, man teko tikrai daug kartų matyti, susitikti su žmonėmis, kurie be galo žeruoja tokią energiją, trykšta juokais, anekdotais, visokiais labai labai juokingais dalykais. Ir gali būti, kad tiesiog žmogus šiek tiek užsideda kaukę, ar ne? Be jokios abejonės. Ir tada ta linksmybių kaukė, na, jinai ištirpsta namuose ir namuose artimieji žmonės, žmona, vaikai, ne tą patį žmogų, lygiai tą patį žmogų, kuris ką tik buvo ten kompanijos siela, grįžęs namo, jisai ateina, nusiema tą savo kostiumą, iššoka iš šlepetes, į sportinį tokį, žinai, aprangos stilių ir būna baisus nuobodyla. Tai va, ir norėjau bet tavęs paklausti, kokia esi tu tikra? Tikra? Aš visada tikra. Ir kada juokiesi, ir kada liūdi, ir kada tai būni pikta? Žinoma. Ir ta prasme, kaip galima išeliminuoti savo gyvenimo kažkokį tai dalį ir sakyti, va čia aš esu netikras, o čia esu tikras. Taip mes savo... Tai scenoje tu tikra? Aš dabar to noriu pasakyti, ką aš noriu pasakyti. Na, tarkime, tai, kad tas žmogus, pavadinkime, ar ne, jis kompanijos siela viešumoje ir labai nuobodus gyvenime, nu, savo buityje, ten, kuris viena, savo jaukiame lizdelėje, ten, kur jo namai, tai dar nereiškia, kad jisai ten buvo netikras, o jau čia tikras, man atrodo. Čia yra mano nuomonė. Man atrodo, mes tiesiog turime labai daug vaidmenų. Ir čia aš esu aktorė viešoje erdvėje, ar ne, bet tuo pačiu aš galiu viešoje erdvėje eiti gatve ir būti jau, nu kaip, paprastas tiesiog žmogus, nu žmogus, būtybė, ar ne, ir eiti su savo mintim ir, tarkim, kas nors pamatė, sakytų, oi, ne, jinai labai tokia liūdna yra iš tikrųjų, bet ne, aš tiesiog tuo metu tokia buvau. O namuose aš galiu būti iš vis, ta prasme, tai ten iš vis poilsio zona. Ten žmogus kaip tik nusimeta visus savo vaidmenis ir jis gali būti, nu, kaip pasakyti, jis gali ilsėtis ir tas... Nežinau, liūdesys, nu, kodėl mes turim išeliminuoti? Susimaliau, padėk man. Ne, tai yra viskas tvarko. Tu išneki, kad, kiek aš supratau, kad viskas yra tavojo aš dalis. Tai būtent. Taip. Ir tas aš negali būti primityvus iki vien tik tai liūdnas, vien tik tai linksmas, vien tik tai aktorius, vien tik tai inžinierius. Taip. Tu gali būti ir tėvas, ir mama, ir sūnus, ir dukra. Nepažįstamas žmogus gatvėje. Praeivis kažkam. Taip. Ir visa tai yra tik tai dalis mūsų to vidinio taip, aš. Taip. O, ir, kaip gražiai tu čia sukeliu. Ir tada, ir noriu tavęs paklausti, žinai, vis tiek, tu garsi aktorė, labai mėgsta tave publiką, viskas tvarko, žinai. Ar scenoje, kada vaidini, tu įsijauti į tą vaidmenį, į tą personažą. Na, ir pavyzdžiui, jeigu jis yra labai linksmas, o jeigu tu iš vakarėse sužinoji kokią nors liūdną žinę, taip. Kas tau padeda susitvarkyti, kas tau padeda užsidėti tą linksmybės kaukę ir išeiti į sceną su šypsana, nors galbūt viduje, yra labai labai negera. Taip. Ar yra gal kažkokių specialių, nežinau, būdų, priemonių, slaptų? Na ne, čia jokių... Ar buvo tokios situacijos? Tikrai buvo. Tikrai, manau, ir kiekvieno aktoriaus gyvenime taip yra atsitikę, kad kažkokia liūdna žinia arba liūdnas išgyvenimas, kuris dar tau gyvas ir drasko sielą ir tau norisi tiesiog, na, išbūt su juo. O tavo užduotis tą minutę, tą sekundę yra lipti ant scenos ir padovanoti žmonėm tai, ko jie ir atėjo. Ko jie tikisi. Tai tiesiog aktorius kaip aktoriaus specialybė yra tokia. Mes mokomės to ir įgauname patirtį per darbus. Emocija kaip varikliukas, kurį gali jungti ir išjungti. Ta prasme, tu tiesiog turi užduotis. Tavo vaidmuo nėra tik forma. Tu turi užduotis. Tas žmogus, kuris užlipa ant scenos, ar ne, jo turi partnerį ir jo
ir aš kaip žmogus scenoje, ne kaip aktorė, bet mano kaip profo reikalas yra mąstyti tai, ką jisai masto ir kaip pasiekti tai, ko jisai nori. Tai jau vėlgi emocija atsiranda to eigoje. Nuo to taško iki to taško, bet tada ir įsijungia. Tas varikliukas. Taip, ir aš tau galiu pasakyti, netgi tavo fizinis, netgi tavo fizinės, tarkim, skausmas, ten galva ar ne, ar temperatūra, scenoje tai dingsta. Todėl netgi, nu, tokia yra, neveltui ten mes mėgstam aktoriai pavadinti sceną šventovė. Aš dar norėsiu pratesti šitą temą, nes jinai man yra labai įdomi, o dabar padarykime trumpą pertrauką ir po jos grįšime į studiją. Laimės kodas. Grįžtame į studiją ir tęsiame laidą Laimės kodas. Klausytojams priminsiu, kad šiandieną kalbamės su žavingoje aktore Aušra Štukyte. Sveiki, sveiki visi. Aušra, labai labai tu gerai ką tik šneikėjai apie tą emocijų varikliuką ir apie tą tokį jos emocijos šito suvaldymą. Prieš einant į sceną, kada tu turi privalai šipsotis, džiuginti publiką, bet viduje yra kažkas negero, kažkas sunkaus. Ir tu ką tik pasakai, kad vis tiek eini ir darai. Taip. Labai noriu pasakyti, paprašyti tavęs. Nu, pasidalink, recept, ką tu darai, kaip tu suvaldai tą savo emocinį varikliuką, kaip tu perjungi mygtuką iš vienos emocijos į kitą. Gal yra kažkokių specialių priemonių ir būdų? Jei kalbėt apie sceną, tai yra viena. Jei kalbėt apie gyvenimą, tai vėlgi kita. Mes neskubam. Ir apie sceną, ir apie gyvenimą. Kaip scenoje? Scena... Žinai, tarkim, viskas prasideda užkulisiuose, ar ne? Tu ruošiesi savo vaidmeniui, tu keiti rūbus, tu dedi grimą, tu kartojasi tekstą, šalia tavęs stovi tavo partneriai. Ir tarkim, jeigu tu tikrai tau dreba rankos ir tau nori svergt, tai partneriai tai yra ta duotybė. Tu tiesiog visas krenti ir sakai, padėk man, na... Jis apsikabina, sako, viskas bus gerai, aš ir tą patį išgyvenau, viskas bus gerai, pamatysi. Ir mes išeisim į sceną ir mes padarysim. Tai tarkim, tai dėl to yra labai svarbu, komanda ir visa kita, dėl to mes jaučiamės kaip šeima ten užkulisiuose. Visko, aišku, pasitaiko, bet man padeda, vėlgi, kaip tu sakai, kažkokie labai paprastos būtinės detalės, ar ne? Aš mėgstu pati daryti grimą ir viesdama savo veido teptuku, dėdama spalvą, keisdama savo bruožus, aš einu į kažkokią meditaciją ir čia niekas mistikos nėra. Aš tiesiog manau, kad aš šiek tiek užsimirštu, nes kai mes labai ilgai esame tose mintyse apie tai, kas įvyko skausmingo, ar ne, ir vėl apie tai galvoju, ir vėl ir tie jausmai, jie kunkuliuoja tą vandenį virinį, ar ne? O kai tu šiek tiek juos nustumi kažkur, tai tada tu ir gali juos suvaldyti. Tai čia apie sceną. Na ir dar būna tas sekundė prieš einant, kai tu dar tamsoje, bet tu toj būsi apšviestas. Aš nežinau, ten tikrai vyksta kažkas tokio stebuklingo. Tiesiog kaip į vandenį šokti. Įkvėpi ir viskas, ir jau tu plauki. Iškvėpi jau scenoje. Jau iškvėpi scenoje, taip. O gyvenime, aš nemeluosiu ir prisipažinsiu, mano artimieji tai tikrai žino, aš esu be galo emocionalus žmogus. Ir toks spontaniškai emocionalus. Čia greit supyksiu, greit išrėksiu, čia jau juoksios taip garsiai, kad mašinoje važiuojantys sakys, galima šiek tiek tyliau. Tai aš esu va toks žmogus, aš labai toks... Tai va, aš šito aš suvaldyti kaip ir neišmokau, žino, gyvenime. O gali būti, kad tai tiesiog nenoriu, tingiu, nes ten reikia valdyti scenoje, o čia jau gyvenime noriu paleisti. O kaip tu sakai, pailsėti nuo darbo? Pailsėti nuo darbo, taip. Nes tai, ką tu sakai, šiaip tas emocijų valdymas, ne, tai yra dalis tavo profesijos. Taip. Todėl labai įdomu buvo išgirsti, žinai, kaip tu valdaisi ir man be galo patiko, kad tu
nu, intuityviai naudoji tą vadinamą kombinuotą būdą. Nes valdyti emocijas galima, jau aš čia kaip jau psichoterapeutas, galima individualiai. Ir tai padeda, nu, sąlyginai 50% žmonių. Individualiai tai reiškia užsiimti kažkokią savo veiklą. Pavyzdžiui, kvepuoti giliai, ten negiliai, atsigerti vandens, kartoti mantrą kokią nors arba maldą, medituoti, kažkaip save raminti. Kitaip tariant, pabūti su savimi. Taip. Ir tai kažkam... Pusė žmonių padeda suvaldyti tas emocijas. Bet yra ir kitų žmonių, kuriems tai nepadeda, nes jiems tais pakelėtojų arba blogų emocijų momentų labai yra bloga būti su savimi, iš esmės nepakeliama. Ir tada kitiems žmonėms padeda tai, ką tu sakei, aplinkiniai. Tada pasišnekėti arba gal tiesiog apsikabinti kitą žmogų, taip, galbūt jaukiai patylėti, o galbūt paverkti kartu taip. Su kažkuo. Na, galbūt tiesiog paimti už rankos ar pažiūrėti į akis, pabūti su juo minutę arba su ją minutę, net gal niekur nešnekant. Ir tai padeda žmonėms nuraminti savo tą vidinių emocijų audrą. Ir tokie žmonės yra orientuoti priešingai ne į save, o labiau į kitus. Bet tu labai gražiai būtent parodi ir pasakėjai, kad geriausias būdas tai yra taikyti abu tuos variantus. Ir individualų emocinį valdymą, tas plačiąją prasme meditacijas vidinės ir pasinaudoti mūsų aplinkinių žmonių, mums artimų žmonių resursų ir galbūt truputį parėkti, jeigu reikia, žinai, o gal reikia, jeigu, žinai, pasijuokti kartu ar paverkti ir tada kito žmogaus energija tarsi mūsų balansuoja. Taip. Ir tada tos emocijos atsistoja į vietas. Ir gaunasi apie toksai paprastas emocijų valdymas. Tai čia mes labai vienas kitą gerai papildėm, tu kaip aktorė, kaip ir minėjau, tai yra tavo darbo dalis, bet ir mano darbo tai dalis. Ir tai žmonėms labai dažnai būna svarbu, nes valdyti tas emocijas, tai yra, nu, iš esmės, tai yra savęs pažinimas. Pažinti savo emocijas ir jas valdyti, tai reiškia būti harmonijoje su savimi. Bet tas yra labai svarbu. Aušra. Tai čia yra viskas labai faina ir tvarkoj. Tu man pasakyki tokį klausimą. Jisai gali nuskambėti keistai ir paradoksaliai, ir atsakymas yra, greičiausiai bus banalus, bet neskubėk. Gerai. Kur tu esi laimingesnė? Namuose su artimaisiais ar darbe scenoje su žiūrovais? Atrodo, atsakymas paprastas. Ir ten, tik skirtingai. Bet taip. Visgi. Tiesi šviesi, būk gerai. Tiesi šviesi, ar ne? Aš neturiu ko slėpti nei prieš save, nei prieš artimuosius. Ir tuo pačiu man tikrai malonu pasidalinti savo išgyvenimais va, su žmonėmis, su tavim, su žmonėmis, kurie mūsų klausysis. Aš kol kas save labiausiai atrandu darbe. Todėl esu darboholikas. Bet aš suprantu, kad tai yra tokis žaidimas šieks toks. Aš dar kažkaip labai gal bijau iki galo susižinot, kas aš esu, kai nedarbe, ar ne, kas aš esu, kai neturiu užduočių. Tai vat, dėl to aš save tikrai laimingesnė atrandu darbuose, ne namie. Bet, kaip tu ir sakėjai, vėlgi viskas keičiasi nuo aplinkybių. Kai tu vienas namuose esi vienas, bet tarkim, kai atsuvažiuoja tavo artimi draugai, kuriuo tu esi pasilgęs, ar grįžta tavo mylimas vyras, kuris irgi ten darbuose paskendęs, ir tu jaukiai apsikabinė savo šunį, sulendat po anklodį ir žiūrėt kokį nors filmą, tu irgi esi laimingas. Bet taip ilgai aš negalėčiau. Aš vis tiek noriu tų naujų darbų, tų naujų užduočių, nes matyt, kad, na, tai čia yra kažkas dar man... Nu, ką turi atrasti, suprasti, išsiaiškinti, išmokti. Nu, tu labai gerai apibendrinai atrasti, išmokti, suprasti, bet vėl, man labai patiko ir labai įdomu klausytis, kadangi viso šito projekto Laimės kodo laidos metu aš kalbinau, išnekėjusi su labai įvairiais žmonėmis ir įdomiais labai žmonėmis, didžioji dauguma, žinoma, akcentavo, kad laimė yra šeima. Didžioji dauguma. Ne visi, bet tai tu esi iš tos mažumos žmonių, kurie va taip tiesiai šviesiai drąsiai sako, kad
na, aš dar neatradau laimės šeimoje, aš jos norėčiau, aš jos ilgiuosi, taip, tikiuosi ir panašiai, bet taip yra šiandien, kad mano laimė labiau siejasi su darbu. Ir tai yra, na, tokia gal ne visai įprasta, ne visai tradicinė, bet visgi pozicija apie laimę, kad darbe savo profesinėje savirealizacijoje, jeigu tu neturi dar kažkokių ypatingai glaudžių šeimos santykių, taip pat galima atrasti laimę. Ir nereikia to bijoti, kaip tai ir sakai. Čia yra tiesiog priimti, pripažinti ir nereikia, na, kaip sakoma, suvesti laimę tik į šeimą. Tai yra nuostabu, tai yra dovana turėti gerą, puikią šeimą, bet kiek žmonių vargsta šeimose, pavyzdžiui. Ir tada darbas arba bažnyčia arba hobiai tampa jiems tarsi atgaiva. O tos laimės valandėlės būna, kada žmogus gali, na, išeiti iš šeimos. Pavyzdžiui, ten smurtaujantis ar ten girtaujantis vyras ar dar kažkas. Žinoma. Ir tai yra labai sunku. Ir tada žmogus atsiskleidžia, nežinau, šokdamas, dainuodamas ar dirbdamas. Ir nėra čia ko, nu, kaip sakoma, kuklintis. Iš tiesų yra gera, kai daliniesi patirtim ir neslėpi, ar ne? Tuomet tu galvoji, gal aš tikrai čia vienas toks nepritampantis, nes reklamos, kinas, visi akcentuoja tą būtent šeimos kultą, ar ne? O jeigu tau tikrai gera vienam ir tu gali pasijausti šiek tiek kaip ir, nu, tokiu atstumtoji visuomenės dalis. Ar ne? Bet tu tiesiog tu nežinai, kad tavo kaimynas lygiai toks pat. Tik tai gal apie tai neįprasta kalbėti būtent viešai. Padarykime dabar trumpą pertrauką ir netrukus grįšime į laidą. Laimės kodas. Grįžtame į studiją ir tęsiame laidą Laimės kodas. Šiandien apie laimę kalbame su nuostabia aktore Aušra Štukyte. Ačiū už komplimentus. Apibėrė mane šiandien, jis tikrai gausiai. Jie yra nuoširdus, todėl man, nu, lengva jos sakyti. Lengva, tikrai lengva, su tavim apskritai lengva šnekėtis ir tu atvira ir nuoširdi. Ačiū tau už tą nuoširdumą. Ir va, kaip mes kalbėjomės iki pertraukėlės apie tai, kad nebūtinai ieškoti laimės ten, kur jos ieško visi. Nu, mūsų atveju šeimoje. Ir tu sakai, kad tai labai naudinga, labai gerai išgirsti, kad ne tu vienas toks. Bent jau šiame gyvenimo etape, o tie gyvenimo etapai būna labai skirtingi ir įvairūs. Ir tada grįžtam prie tos pradžios, kurią tu išnekėjai. Kiek aš išgirdau apie šią akimirką, apie buvimą čia ir dabar, tai tas suteikia laimę, laimės pojūtį, jeigu tu gali džiaugtis dėl to, kad džiaugiesi. Taip, taip. Džiaugtis dėl to, kad džiaugiesi čia ir dabar. Jeigu tai yra darbo akimirkos, tebūnie. Jeigu tai yra mylimo vyro arba vaikų apsuptyje, irgi gerai. Bet tiesiog nereikia sielvartauti ir jeigu tu turi dabar tą nuo širdų džiaugsmą ir dar, kas yra labai svarbu, jautiesi komfortiškai ir patogiai, tai va čia turbūt ir yra kelias į laimę, kaip tu manai. Aš sutinku su tavim 100%, kad tas būtent labai geras žodis, tu jautiesi saugiai, komfortiškai, ir net jeigu tu tai gali pajusti tik tai darbo kėdėj, tai nieko tame blogo aš nematau, ar ne? Arba, nežinau, kažkokių tokių dabar konkrečių pavyzdžių neteina į galvą, bet kas man sukasi, va taip sukasi galvoje ir labai sunku suvesti vieną mintį, bet mums iš tiesgi labai svarbu, kad svarbu sužinoti, kad tu ne vienas toks, kad tavo kaimynas yra toks pat, kad arba kitoje šalyje ir kad tu su savo keistenybėm, tau atrodo keistenybėm, tiesiog esi nežinioj. Ir kai sužinai, kad ai, tai ir tau taip pat, o ai, ir tau taip pat, tai tu tuomet jautiesi truputėlį, ar ne? Tai vadinasi bendrystės jausmas. Taip, bendrystės jausme. Ja. Ir tas bendrystės jausmas tada tave apgaubia, tarsi po sparneliu paima, ir tu jautiesi, nu va, kaip turskai, ne vienas. Taip. Tu jautiesi suprastas, dažnai ir be žodžio.
Taip. Suprastas. Žmonės sako, ai, aš, va, kaip tu jau sakei, žinai, einant į sceną, ai, aš išgyvenau tą patį, žinai, ir tas žmogus, na, gal jo scenarijus buvo kitoks, ten personažai, kiti, žinoma, taip, taip. Bet esmė, kad jūs vieningi ir esmė, bet tame tai, bendrystės pojūtį. Reikia pasakot viens kitam, reikia kalbėtis, ar ne? Reikia neslėpti kažkokiu tokiu tavo akimi žiūrint keistenybių. Nes tai gali būti visai ir kaip ir nekeistenybės. Taip, pasirodo, kad visi tokie. Taip. Aušra, labai puiku. Bet žiūrėk, tu sakai, kad laimė yra tavo kasdienio gyvenimo dalis. Vienokia, liūdna, linksma, įvairi laimė. Yra, aš čia jau kaip psichologas sakau, yra ir antropologai man paantrins labai daug įvairiausių laimės prietarų, visokių, žinai, ritualų, apeigų, sako ten, žinai, per petį reikia paspjaudyti arba pasaką, jeigu randi, tai tada jau būsi laimingas, ar ten, žinai, jeigu paukštelis truputį iš viršaus tave paženklino, tai jau čia jau pinigų turėsi ir panašiai. Ar tu turi kažkokių laimės ar sėkmės ritualų, apeigų, įsitikinimų? Nu, va, tavo toks asmeninis laimės receptas. Ai, teisingi, prietarai, laimės prietarai. Taip. Laimės receptai, kaip ją prisišaukti, prisikviesti. Taip. Ką tu darai, kad ją prisikviesti? Ai, aš tai, žinai... Ar nieko? Aš darau, bet aš tai taip moteriškai labai... Man tuomet reikia jau tų savo mėgiamų gražių papuošalų, kvepalų. Aš apskritai labai mėgstu visokius eterinius aliejus, prabangius kvepalus. Ir jeigu jau taip man reikia prisišaukti laimę, tai man gražus rūbai, koks nors, kuris nors iš mėgiamų mano kvepalų, šiek tiek kosmetikos ir na ir skanios kavos padelis. Va čia mano bus tas vat, ritualas laimės prisišaukimo. Skamba labai intriguojančiai. Nes, matai, tai, ką tu pasakėjai dabar, aš puikiai išgirdau ir tiesiog bandžiau vizualizuoti, įsivaizduoti, va, tave tokio gražio, pasipuošusią. Prieš tai reikia pamatyti ryte, nesusišukausiu, sutinusiu ir tokio nelabai orientuoju. Va, o po to perini tą kitą, kur jau tokia sau graži, elegantiška ir laiminga. Ir laiminga. Ir su podeliu kavos. Taip. Nes, matai, aš taip pat laikausi panašios nuomonės ir jau viso šio projekto, šios laidos projekto metu labai dažnai kartuoju ir dabar pakartuosiu, kad laimė tai yra visų pirma vidinė būsena. Tai nėra pasiekmė kažko, o tai yra kažko priežastis. Mhm. Prisišaukti laimę, gerą kontraktą, gerą pasiūlymą darbui ir dar kažką, ne? Nes tai, ką tu pasakai, ką tai reiškia? Turite pabundi tokią pabaisą, susivėlusi, ir kas atsitinka, tu žiūri ir nu, nelabai savo patinki. Taip. Ir galvoji, o dieve, kas čia veidrodė į mane žiūri. Kas tu tada tokia? Tu save harmonizuoji per makiažus, per eterinius aliejus, kvepalus, papuošalus. Pamiršu dar paminėti mankštą, kokią nors padarai mankštelę, tada susitvarkai save, tada pasidarai tą stebuklingą podelį kavos ir tu ateini į tą harmoniją. Taip. Ir viduje tu jautiesi jau patenkinta savimi. Va čia ir yra paprastas laimės receptas. Jeigu, taip žinai, tau leidus apibendrinus taip. Tavo tą receptą, tai jisai trumpai skamba taip. Mano laimės receptas yra būti patenkinta savimi. Teisingai. O jau toliau priemonės, tos tai yra kavos podelis, šposena ir ten ir taip toliau. Bet tu labai labai nuostabiai pasakė. Jeigu aš esu patenkinta savimi, tai ir laimė ateis. O jeigu ir neateis, mažų mažiausiai aš liksiu patenkinta savimi. Taip. Nieko neprarandu, kitaip tariant. Teisingai. Tai nuostabus receptas, labai paprastas ir aiškus. Prašom, naudokitės, kai tik mačiat. Taip, ir aš kaip psichoterapeutas taip pat jį patvirtinu, labai fainai. Aušra, dabar ruduojau, visai ne už kalnų ir rūpesčiai. Na, žinai, vasara vis tiek labiau toksai metas gal poilsiui, tokiam atsiputimui ir ruduo. Žinoma, visai kiti darbai, kitas ritmas prasideda, bėgimas, lėkimas ir panašiai. Ir aš dažnai sakau,
artėjant rudeniui arba intensyviam gyvenimo etapui, sakau žmonėm, tik nepamiršk būti laimingas. Mm. Tik nepamiršk. Ar tu, nu, ar tu savo tai sakai, kada nors? Būtent siejant su rudeniu, ar ne? Taip, tokiu, būtent su rudeniu. Jo, vasarą mes visi tokie, va ateis vasara, va tada aš ir atsipalaiduosiu ir būsiu laimingas. Ir praeina ta vasara va taip, ir ateina tas ruduo ir pas visus sukas ta mintis, ar ne? Tuo dieve, tuoj nebebus saulės, tuoj prasidės lietus, plius galinė ir darbeliai, darbužėlė, ar ne? Ir kur aš tada save rasiu, kur aš rasiu tą laimę, ar ne? Jo, jo, aš suprantu, apie ką mes visi mastom. Ai, nu ką, žinau, taip, čia labai svarbu prisiminti, kad netgi tai, kas mums bus galbūt didžiai dalį labai nemalonus periodas, tamsus ir šaltas ir drėgnas, bet kai bus kalėdos. Na gerai, gal ir negerai taip save vėlgi užprogramuoti, kad tu būsi laimingas tik per kalėdas. Nesąmonė, ar ne? Nu, to jau atys tos kalėdos ir būsi nelaimingas. Ką tada daryt? Jo, tada reikia tą savo lentyną, apie kurią mes pradžioj kalbėjom, ne? Aplankyt, pasižiūrėt, pavalgyt, pamiegot, nuėt pasportot, nuėt pas kaimyną, nežinau, pasimt savo mėgiamą knygą dar penktą kartą perskaityt, mėgiamą laidą pažiūrėti ir tą savo laimę kažkaip tai kiekvieną dieną išgyventi, ar ne? Taip. Ir prisimenant tavo receptą, siekti patikti pačiam savo. Patikti pačiam savo. Ir tada bus harmonija. Taip. O tas ruduo, jisgi dar labai ilgai bus gražus. Juk bus nuostabių spalvų, bus tikrai saulėtų dienų gaivių, o moterims tai iš vis, tai čia yra labai viskas tobula, todėl kad visi outfitai, viskas, čia bus derinama, paltukai, bateliai nauji ir visą kitą. Oi, tikrai yra ką veikti. O po to ateina žiema, ateina kalėdų metas, lemputės, dovanos ir visą kitą. Tai ten jau šventės. Taip, ir berods, kaip be galo dabar daug žmonių ir mano artimų draugų ir visą kitą. Susiplanuoja taip darbus, kad po sausio išliektų kur nors, kur saulė, kur šilta, kur žydras dangus, šilta jūra. Ir jeigu tikrai turi tą poreikį. Taigi, ir galimybės. Voilà. O jeigu net, tiesiog susikurti savo tą pasitenkinimo oazę čia, Lietuvoj. Nes čia yra irgi nuostabu. Taip. Nuostabu. Ir žiemą, ir vasarą, ir rudenį. O rudenį tai tuo labiau. Būtent. Yra... Ir aš kažkada labai gerą mintį perskaičiau. Nu, tarkim, įsivaizduokim. Ryte. Anksti keliesi. Išeini iš savo namų. Jo ten. Tamsu, šalta, lyja, tuo pačiu sninga, keliai nevalyti, šala, slidu, priberta to smėlio su druska ir tu stovi visas toks. Ir oras šito šlištus. Ir ką tu gali pakeisti, paklaus savęs. Tu gali pakeisti tik tai savo požiūrį visą šitas aplinkybės. O ne patį orą, ne tą druską, ar ne? Tą sekundę, tą minutę. Ir kai tu tik pakeiti savo požiūrį visą šitą, tai tau ir ta druska, ir tas sniegas. O gal tu gali pademonstruoti, ką reiškia pakeisti požiūrį va, šiuo atveju. Kaip tu jį pakeistum? Kaip aš tiesiog... Tokioje labai klaikioje situacijoje, taip. Net nupurtė, kada tu aprašiai. Tiesiog reikia pagalvoti apie tai, kad tu tikrai nieko nepakeisi, pat visos šitos aplinkybės nepakeisi. Mintis. Ir tada ateina kita mintis. O aš galiu pasikeisti ir pradėti nebemėgti viso šito. Tiesiog priimti tai. Priimti, kad nu va tai yra taip ir viskas ir niekaip kitaip. Šią minutę taip kitaip nepakeisi. Bus šalta, bus drėgna. Ir tu būtent kaip, aš nežinau, kaip plokštelė pakeiti ir jinai viskas sukasi jau į kitą pusę ir jau visai kitą giesmelę gėda. Jau nebe... O tokia... Ačiū už šarvas... Tokia linksma gaidelė. Priimkime, kad vasara neišvengiamai pasibaigė, priimkime, kad ruduo ateina neišvengiamai su taip, savo rūpešiais. Kad kamščiai didės, Vilnia. Kad kamščiai didės ir kad tempas didės. Ir, bet, kaip sako Aušra,
mes to nepakeisime, bet mes tai galime priimti, mes galime su to susitaikyti ir mes galime dėlioti savo gyvenimą nepriklausomai nuo to, ruduo, žiema, vasara ar pavasaris. Jaunystė, senatvė. Kaip ir visi metų laikai, taip ir visi amžiai turi taip. Tiek savo privalumų, tiek trūkumų, tiek savo žavesio, tiek savo liūdesio. Taip. Tai reikia tai priimti ir, kaip sako mūsų šios dienos viešnė, Aušra Štukytė, priimti save, džiaugtis savimi, džiaugtis buvimu čia ir dabar. Mhm. Taip. Dėkuoju Aušra labai už pokalbį. Priminsiu, kad kalbėjome su nuostabia aktorė Aušra Štukytė. Laidą vedė Andrius Kaluginas, o visų laidų įrašų galima rasti Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Aušra, dar kartą ačiū. Ir visiems klausytojams primenu, tik nepamirškite būti laimingi. Ačiū, Aušra. Ačiū Jums. Iki. Būkit laimingi. Iki. Laimės kodas.